aišku, dovanokit man gerbiamą ponę, bet žinot, aš kiekvieną dieną per šitą vietą praeinu, jūs matau, sėdit, įsėdit, visą laiką ant šiuo soliuką, kai koks Marikas Blaževičius šiuo metu Žalgirį. Žinokit, ponė, aš jūs irgi kiekvieną mielą dieną matau, va taip va čia praeinant, čia pro šalį, einat kaip koks tankas į priekį, kaip koks Rokas Jokubaitis, na, šiuo metu Žalgiryje. Tai ponė, jūs domitės krepšiniu. Na, tai domiuosi, aišku, kad domiuosi. Nuo savo amžinatilsio vyru užsikrėčiau, tas ne vienų rungtynių nepraleisdavo. Gal ir gerai, kad numirė, kai pagalvoji, pamatytų, kiek dabar transliacijų vienu metu vyksta, taigi spaudimas sukiltų vėl kviest greitąją, ir, o dabar nėra žmogaus, nėra ir bėdos. Tai kaip jums, ponė, šiemet Žalgiris? Nu, žinokit, labai neblogai, neslėpsiu, buvo baisiai neramu, kai Jasikevičius, na, išvažiavo. Na, bet tas jaunas, naujas treneris Šileris tikrai neblogai susitvarko. Ką jūs sakot, žinokit, aš jums irgi pritariu, gerbiamoji. Man iš pradžių irgi nelabai buvo, žinot, tas naujas treneris, Austras. Nu, galvoju, gal nesigaus nieko gero iš Austrijos Šilerio, kaip prieš 20 metų nieko gero nesigavo iš Filipinų Žilerio. Pone, dabar jūs kalbate taip, lyg kalbėtumėt ne apie save, o apie mane pasakotumėt. Taip, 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 taip. O žinot, kai prasideda rungtynės, aš savo mobilką iš karto išjungiu, kad niekas manęs netrukdytų, neskambinėtų, nekalbytų. Na tai taip, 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 žinokit, ponė, aš tai savo laidinio telefono net atsisakau, kad tik kas nors neduok Dievą paskambintų per rungtynės. Ale, kokius mes panašios, net man pačiai netikėta. Gerai, ponečka, prašau, pasakykit, kas jūsų mėgstamiausias šiemetiniam Žalgirį? Stop, palaukit, nesakykit, sakom vienu metu. Grigonis! Yes! Aš matau, kad mums tikrai reikia kartu žiūrėti rungtynės. Net nebejoju, gerbiamoji, dar mežzapčiką pasimčiau, ar ne? Viešpatie, kaip gera sutikti tokią bendrą mintį stiprybėje, bendrystėje. Sutinku, sutinku. Nieko nelaukdamos, ponė, einam kartu žiūrėti rungtynių. Tuoj pat. Tikiuosi, bus sėkmingos. Tačiau, aišku, jeigu dažniau taikys zoninė gynyba, tada tikrai bus sėkmingos. Palaukit, palaukit, ponė, ką jūs dabar čia kalbate, kokia dar zoninė gynyba? Zoninė gynyba Eurolygoje galima taikyti tik tam tikrais atvejais. Sėkmės lypi geroje asmeninėje gynyboje. Nu, nepradėkite jūs, gerbiamoji, čia dabar klėdėti. Nu, jūs parodykite man nors vieną komandą, kuri laimėtų čempionatą. Nepritaikydama zoninės gynybos. Atgyvena ta jūsų zoninė gynyba, ponė. Čia tu atgyvena. Viskas, susitarimas atšaukiamas, aš niekur su jumis nebeisiu. Ne, klystat, ponė, tai aš su jumis neisiu. Aš neprasidedu su krepšinio diletantais. Eikit, už rytą sirkit, nemokša. Žalia, žalia. Kad tu čiurną kur pasitemptum, šitaip neišmanyt krepšinio.